Žemės apačia. Australijoje, dideliame ir vešliame eukalipto medyje, gyveno koala, kurios vardas ir buvo tiesiog koala. Gyvenimo ji nesiskundė, karstėsi savo po medį, žiaumojo sultingus lapus ir jautėsi visai laiminga, tol, kol vieną dieną sulaukė keisto svečio. Į koalos eukaliptą nutupė neregėtas paukštis. Kad jie kur taifūnas, sugergždė paukštis, purtydamas plunksnas, kaip pasilgau tvirtos žemės. Paskui jis atsisuko į koalą. O, meška, bet kodėl tu tokia maža ir susterble? Ir dar taip aukštai medyje. Nežinau, kas yra meška, bet tikrai ne aš, įsižeidė koala. Aš koala. Iš kur tu nukritai, kad nieko nežinai? Nesibark, šiek tiek susigėdęs, pasakė paukštis. Aš pats žioplas, juk žinojau, kad Australijoje gyvena koalos, tik niekada nebuvau jų matęs. O aš nenukritau, bet atplaukiau. Kaip atplaukiai? Iš kur? Laivu. Jis stovi jūroje, tik ana kalva ją užstoja. O atplaukiau iš toli, iš kitos pasaulio pusės. Nieko nesuprantu, papurtė galvą koala. Kaip čia tau paaiškinus? Susimastė paukštis. Palauk, niekur iš čia nedink, aš tuoj sugrįšiu. Paukštis nuplasnojo greičiausiai savo laivą, o koala liko jo laukti. Tiesą sakant, paukštis visai be reikalo prašė, kad ji niekur nedingtų. Koala apskritai niekada gyvenime nebuvo iškėlusi kojos iš savo gimtojo medžio. Ir visi paukščio plepalai jai atrodė be galo keisti. Paukštis sugrįžo, sunkiai kažką tempdamas snape. Tegu ją štormas, nusiplaukiau kaip laivo sraigtas, kol atitempiau šitą, pasiskundė jis. Kas tai? Paklausė koala, apžiūrinėdama margą apvalų daiktą. Tai gaublys, paaiškino paukštis. Sumažinta žemės rutulys. O tos dėmes tai žemynai. Štai iš to, kur viršuje atplaukiu aš, o tu gyveni čia, apačioje. Bet jei aš gyvenu apačioje, tai kodėl nenukrentu? Susirūpino koala. Nežinau, gal todėl, kad laikaisi įsikabinusi į savo eukaliptą. O kas bus, jei atsikabinsiu? Nežinau, apie tai nepagalvojau. Man tai nerūpi. Aš esu paukštis ir galiu skristi, net jei atsidurčiau žemyn galvą. Apskritai man jau laikas. Nenoriu, kad laivas išplauktų be manęs. Lik sveika. Paukštis suplasnojo sparnais ir nuskrido atgal, palikę sutrikusią ir išsigandusią koalą. Kurį laiką koala tupėjo, bijodama net pajudėti. Tas paukštis atrodo labai protingas, svarstė ji. Bet jei nuo žemės rutulio galima nukristi, kodėl anksčiau to nežinojau, o gal man tiesiog pavyko? Ne, daugiau nerizikuosiu. Nuo šiol gyvensiu tvirtai įsikibusi į savo medį. Taip koala prakiutojo visą dieną. Atėjo naktis, jai baisiai nusibodo. Tačiau nukristi koala taip pat nenorėjo. Ji net bijojo užsnūsti ir visą laiką žiūrėjo išpūtusi akis, kad tik netyčia nepaleistų šakos. Patekėjo mėnulis. Jis pažvelgė žemyn
ir nustebęs kreipėsi į koalą. Kodėlgi tu nemėgi? Nes bijau, prisipažino koala ir papasakojo, kas jai buvo nutikę. Ha, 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 nusikvatojo mėnulis. Netoks jau tas paukštis protingas, kaip atrodo. Pažiūrėk į mane ir pasakyk, kur mano viršus, o kur apačia. Na, viršus yra viršuje, o apačia apačioje. O jeigu aš neturėčiau dėmių ir sugalvočiau apsiversti arba atsukti kitą pusę, ar pastebėtum? Gal ne? Žinoma, kad ne. Tokie jau tie apvalūs daiktai. Tačiau net ne tai svarbiausia. Ar esi kada nors mačiusi, kad kas nors būtų nukritęs? Ne? Na štai. O vos tik kažkas pasakė, kad tai įmanoma, iš karto patikėjai. Argi savo galvos neturi? Nusijuokė mėnulis ir nusirideno savo įprastu keliu per dangų. Koala pasikrapštė ausį, nežinodama, tikėti juo ar ne. Tačiau paskui nusprendė, kad mėnulis kybo aukščiau, nei gali pakilti paukštis, todėl gal geriau žino. Bet dėl viso pikto nusprendė atidžiai žiūrėti, įmanoma nukristi nuo žemės rutulio ar ne. Kaip manai, sulauks jį šito ar ne?